Na, ką gi, skaičiu, sesumis, sėksiu, aš muškadas ir šiandien epizodą, kai mat, mes esame Belaya River, šiandien epizodą mes bandysim spinning out, taip toriu, tai man bandysim gaudyt kiršlius, tai greilingai, ir upėtakius, brown trout, tai va, spotas yra 71.37, šiandien apie čia, kai matot, šitas spotas yra G7, prie pat spono palyginus, ir net sponet iš karto tiesiog eina tik kairę pusę, ir viskas bus šitam spote. Tavo naudoju 30 retvairal speedą, gaudysim su spiker 08 ir naudosiu tokį, kaip matot, mėlyną čia su taškiukais, jisai pavadėlį 5,4 kg, gali dar mažiau bandyti naudot, nes 6 kilo kaip bandęs buvo, vakar net išvijojau, tai vakar nelabai, ką pagau gero, sakau lyderio, ant šito lyderio daug geriau kibo negu su kitais, tai va, štai, spinningausiu su savo tą ultimą meškį, reiškiu, kaip matot, netoliau įsimeta dėl to, nes neturiu dar rytės, su kuria galėčiau toliau išmesti. Man žodžiu, kai nusipirksiu rytį, sustaupysiu, taip toliau, tada užmetinėsiu daug toliau, bet rytė siek yra nepigi, man rodos 15 tūkstančių ir kažkas tokio kainuoja. Čia užsidėjęs nuo savo medium lighto, tik tai miškėrėba gera, ultra lighto, taip toliau, o pati rytė nieko gero palyginus, bet nieko sueina, vienu žodžiu, man bent jau tinka, nieko blogo. Sakyčiau, o vis tiek pagaunu žuvies, taip toliau, ir kas man patinka dėl šios meškerės, tai va, turim daugiau šansų ir trofėjų pagaunu, nes matot, to prideda 2 taškus į spinner baits, plus aš turiu va čia va įsidėjęs, spin fishing'e matot va, štai va čia va, kai matot va, tiesiog paprastas fishing with spinner baits, visi 3 įdėti, plus čia va dar 2 įdeda, tai iš viso 5 taškai ir daugiau šansų yra pasigauti trofėjų, kai matot. Dabar turėčiau daryti, iš viso turėčiau labai daug šansų pagauti trofėjų, nes aišku, žino, kartais būna, pavyzdžiui, gauti su kokia narga, superduti, mesit, va čia gal užmesit, va kur dabar mano visgi yra, ir viskas. Na, jau žuvės nepagausit, nu va štai, Latin Ultra, pirmą kartą gal du, vėlajas iš tos etupų, o mesdami toliau, štai, galbūt va ten viso žuvis sėdė ir taip toliau, tai va. Kartais tikrai praverčia, o toliau užmestai, va dėl to žmonės ir perko tos medium lights atubus, toliau, kad toliau užmestų pagrinę, čia va tik dėl to. Tai va, tikrai neblogas dalykėlis yra atėjęs atubai, pats va pagaliau nusprendžiu nuspirk vieną, tai va nuspirkau kol kas tik meškerę, iškrėpė 18 tūkstančių kažkur kinavo, irgi nėra pigi, bet tikrai geriausia meškerė ultralighto, ok, yra žaidimė, dėl to ją ir pirkau. Tavo, žodžiu, bandysim šiandieną gaudyti kirštus, taip turiu, mačiau 2 upėtokių reikia kafe orderiui. Tavo, žiūrėsim, kaip čia kips, taip toliau, matot va. Kol kas turim vieną kiršlį, chatmarkeris, trofėjus 3,2 kg. O, tiesiog paprastas chatmarkeris yra nuo 800 gramų upėtokio trofėjus, nuo 500 gramų yra chatmarkeris, trofėjus nuo 3 kg. Va, nei kiršlio trofėjus neturiu, nei upėtokio trofėjus neturiu, vis turiu keliais gramais nuo trofėjaus. Men jau su pėtakis buvo 40 gramų, su greilingas irgi 40 gramų ir trofėjus niekaip neduoda, tai va, darau po 2 pasukimus, štai, 2 pasukimai, biškį palaukiu, pasuku, laukiu, štai, tai va, aišku, galiu naudoti ir spirulino savo, nes šitas ultratis, kai man toli neužmeta, tai va, spirulino, manau, tikrai paraverstu, tai palaukit, ne šitas, štai va šitas, nu, bus gerai. Nu, ar dabar turėčiau daug toliau užmest palaukit. Einu, nuspirksiu kitas spiralino. Spiralino bus mums reikalingas mas 8 gramai. Ar koks nors kitas yra. Mažesnis. Mažesnė masė. Nes spikeris ir išėjau palyginus per daug biški. Galim nuplėšti. Nu va, užsidėjau anargos vis dėlto, ant tos miškrės kaip ir neradau normalaus, kokią galėčiau dėti. Miškį gal per toli užmečiau, bet gal nieko bus. Nu va štai, bam, turim žuvį. Mat, va, toliau užsimetu ir už karto kibimas yra. Va, štai, turim dar vieną kiršlį. Čia dabar su narga, gal duš, manau, galbūt man reiktų užsidėti kitą kokią rytę. Arba tiesiog pavadėlį padidinim, bet kad jo nereiktų labai ten didinti, taip toliau. Aš užsidėsiu savo komandorą. Šitą labai gerą rytę man patinka jinai. Nu, aš tai galim šveist. Man, miški per toli, kad nebūtų, nes kartais per toli užsimesit ir irgi nekimba, tai va.
Štai. Turim žuvį. O jezu, gerai, iš testot norėjau, kiek galiu frikcioną daryti, reiškia, 15 yra max kažkur. Gerai, štai čia turim šapaliuką, nediduką, palyginus. Nu, štai. Nedidelis. 400 gramų, gerai, šveičiam, tai va, kažkur apie 80, manau, geriausiai yra mest. Mendiuvo su šituo spirulino, kurį dabar naudoju. Na, štai šitą dabar užsidėsi su daugiau gramų biški. Tai va, dėl to matot, apačioje ir žalia daugiau užsipildo, nes didesnį svorį, kai matot, traukiam. Tai va, visai neblogas dalykėlis toksai. Ta, pagrindė greilingai kimba, žinokit, ryte, upėtakai labiau mėgsta naktį šiaip. Ir ryte irgi kimba, o dieną aprimsta dažniausiai kibimos, tiesiog čia pagrindė geriausias kibimas, skaičiau, naktį, ryte ir galbūt netgi vakarop dar prieš naktį. Prasideda ir kibimas nuo kokių 6 valandų, kažkas tokio. Štai dar vienas šapaliukas. Gerai. Nu, šveičiam vėl. Bam. Gerai, biškiai galbūt per tolį mėčiau iš karto, bet žiūrėsim, galbūt ir gerai bus. Turėtų, manau, vis tiek pakip žuvis. Nu, štai jau rytas ateina, matot, šviesėja po biškį. Štai turim dar vieną žuvį. Gerai, ir dabar čia turim mes... Ką mes čia turim? Kiršlį spėjau kokį, ne, arba šapalą. Paėtikas, aišku, irgi būtų labai gerai, nes norėčiau pabandyti užsidaryti kafe orderį, štai kiršlys čia. Gerai. Visai neblogas toksai, sakyčiau, visai. Okei, tai va, žiūrėkit, ai. Dabar biškį nepagalvojau, bet ką galiu padaryti? Aš gira disable, ane? Greitai nusimsiu šitą žilką, čia buvau, kai neturėjau pinigų nuo šitos nusiemęs. Čia galima spirulinį nusėti, aš netgi pamiršau. Ir kodėl mum man čia geriau bus, nes šita meškerė yra medium light. Taip, tas nustabus dalykas yra. Ir kai jinai yra medium light, mes gausim 25% experience. Gerai, labai nustabu. Čia pradžiui, kodėl nepagalvojau apie tai. Nu man, dabar labai gerai bus. Plius 25% exp gausim kartu. Šitos miškės užmetimas yra iki 20 gramų. Čia medium light setupas, šiaip balai šito nepatarčiau pirkt. Šitą aš jamai nusipirkau žvejoti. Ką ten angli bless walkerius, taip turėjau visokius užmečiau top water. Tai va, bet bela, jeigu norėtumėt kažką pirkti, patarčiau pirkti, žinokit, Dragon ir Lidier meškerę. Medium light setupas tikrai neblogas, pats naudau labai labai ilgą laiką. Štai dar vienas kiršlys, 800 gramų. Ta, ryte dažniausiai kiršlio trofėjus išeina ir pasigauna. Tai va, žiūrėsim, galbūt pagaliau ta mano diena ateis, kai ir aš jį pasigausiu. O labai labai norėčiau už tai. Metą matot ir iš karto turim žuvį. Neblogai. Nu, štai. Dar vienas bus kiršlys, spėjau. Jo, chat markeris irgi tikrai neblogas. Nu, nuostabu. Tai jis pareina jau. Mam, 800 galbūt gramų, jo, 875. Galim vėl mestis. Jo, matyt, prie akmens mečiau. Galima sakyti, kibimas tikrai gan retas buvo dabar. Kiekvienu metimu iš karto pakimba, va, jau vėl turim žuvį. Sakau, labai gerai yra, kai toliau užmes galit, jeigu mėgstat gaudyt tokias žuvis, taip toliau, tikrai, sakyčiau, apsimoka investuot į setupą, ultralight, medium light. Nu, štai, upėtakis, pirmasis šiandienos, 300 gramų, nedidukas palyginus, galėjo didesnis būt, bet nieko nepadarysi, toks jau pakybo, galbūt dar ir didesnis ateis, būtų irgi neblogai, štai dar vienas kažkas. Mažiuko. Labai nedidelio kažkas. Čia yra mažas kiršlis. Šitą paleisim. Ta, ką neduduką mums nereikia. Mes tikrai ir didesnių turim ir pagausim dar, manau, 200 gramų. Nu, toksai jau mažiukas labai, sakyčiau. Nu, va, gerai. Tiesiog toliau spinegavim. Tada, tai va, meškerą patarčiau nuleidęs būt kiek galit. Tada patie su kriukė bus arčiau dugno. Pagrindė ten žuvis visus ir pakimba. O visada aš nuleidęs meškerę būnu ir už tai žuvį turim. Rai. Štai. Šapaliukas. Toks nedidelis irgi, net nečiat markeris, bet nieko nepadarysi. Mažų žuvų išvengt čia neįna, galima sakyt. Nesvarbu.
kokio dydžio vis tiek pakimba, tik tai kad realybė va taip pakibinėtų, būtų labai gerai. Nu va štai, vėl metam, va padarom po du pasukimus, palaukiam kelias sekundės ir taip toliau. Va turėtų vėl toj pakept, man būtent toj vietoj kažkur pakimba, arčiau kaip ir traukiam kažkur netoli akmens jau. Sakyčiau, ten ar ateina ta žuvis, man bent jau. Tai va, žiūrėsim kaip čia bus. Tai va, tikrai neblogai. Pats bandysiu, kada nors manau kuarį užsipildyt, bet nors dabar biškiai yra šiandien fišingas. Palyginus pribodęs yra. Lauk, ne kuarį, belaja, va štai. Nes man reikia palyginus nedaug trofėjų. Garėlingas ir upėtakas, kai turėsiu ultralight setupą, turėčiau tikrai manau pasigaut trofėjų, bent jau kiršlio tai tikrai. Nes toliau užmetinėsiu plus 5 taškai. Tai va, tikrai turėtų būti daug daugiau šansų. Tą trofėjų man pasigauti ir lietus atėjo belaja. Lietus, žinok, visai neblogas dalykas yra, sakyčiau, man bent jau patinka tikrai per lietų žvėjoti ir dažniausiai per lietų išeina upėtakiai. Va jeigu naktį kokio audra, dar kažkas, čia pagrindinis, sakyčiau, upėtakių laikas ir kada trofėjai ateina. Va jeigu toks laikas yra, oras tikrai labai gerai. Gali būti, kad pasigausi trofėjų, yra šansų tikrai. Nu, aš tai jau atikrantu, aš tą galiu tiesiog išsitraukti, man nereikia. Taip, aišku, bet įmanoma dar pasigauti, bet, nu, ką jau čia, spinigausiu taip ar taip. Geriau aš persimėsiu ir per naują bandysim. Mano toliau metyt. Nu, štai. Du pasukimai, palaukiu. Man du pasukimai, palaukiu. Dabar gerai matot vėjas. Kol kas nedidelis yra, jeigu didelis vėjas, nieko gero bus. Nes kai didelis vėjas, žinot, tiesiog, nu jūsų tą sukriukę nupučia, nebent kokį turėtumėt hunterį. Aišku, tada taip nebus tada palyginus, bet vis tiek. Daug geriau yra, kai vėjo nėra. Nors dabar matot, po biškį kyla. Čia galbūt audra kokia ateina, arba kažkas tokio. Turėtų būt, bent jau iš mano mąstymo, nes matot, ir lietus ateina ir taip toliau. Nu, tik jos audros nebus. Bent jau dienos metu vavim naktį ateitų, gerai būtų. Tada galbūt ir apie tokį pasigautume neblogą. Nors dabar orai, matot, jo, lietus tik tai bus. Lietus neblogai naktį ir gyra. Bet va ryte, matot, nelabai gerai, krikšliai va aprimu iš karto, kibimas jų. Taip tik kiekvienu metimu po žuvį turėjom. O dabar va, lietus lit pradėjo ir jose baigės kibimai. Na, nueisim, pažiūrėsim Great Cafe orderius, pažiūrėsim, kasgi ten yra. Štai. Kafe, kai matot, va reikia upėtukų, mes upėtukų neturim. Va, nieko nepadarysi. Nepasigavo upėtukų. Upėtukai dažniausiai sakau, va, kiptų, bet dabar lietus. Naktį, jeigu būtų buvęs lietus, tada tikrai, manau, būtume pasigavę. Tai va, šitam pasodui bus tiek, tai vėl ačiū visiems, kad žiūrėjęs, mes buvau užmiškutis. Nepamirštam, pasaus, laiks, srai, mygtuką. Ir sutiksim kitam pasodė. Iki.